Atsitrenkiau į tramvajų. Dabar atvarėm į bažnyčią, kuri padaryta iš kaulų. Aš čia tikrai nefilmuoju į visą. Nu, nesiniai buvo gaisrai. Tai kas, Silvia, grįžom naktį iš Palangos ir dabar ir vėl naktį išvykstam į Lenkiją. O kodėl mes varėm į Lenkiją, toj sužinosite, va, truputėlį vėl, jūs dar neišjunkit ir viską sužinosite. Dar buvom Pragoj, kur aš praeitą kartą, kai buvau, tai atsitrenkiau į tramvajų, tai... Ar aš atsitrenksiu į tramvajų ir vėl? Pamatysi šitam video. Kelionė buvo, žinokit, visai smagi, visą kelią kalbėjomės, juokavome, žaidėme žaidimus. Gerai, Artūrai, nemiegoti, aš nemiegu. Žodžiu, dabar atvykom į Čekijoje, yra tokia bažnyčia, kuri yra padaryta iš kaulų. Tai, vat, visai įdomu, šiaip neįdomu jau buvau, bet jums parodysiu. Bandėm kažkaip čia nupirkti jūtukus pagal QR kodą, bet pagalvojom, kad visgi lengviau kažkur ten nueiti 100 metrų nusipirkti, nes tai viskas čekiškai. Supčiščka bežička. Čia sakė, kad negalima fotografuot, bet nieko nesakė apie filmavimą. Aš čia tikrai nefilmuoju į visą. Aš čia šiaip laikau taip keistai kamerą. Ten, žinai, va, biškių viršų. Mums reikia Halloween'ui, va, tokių va, girlandų. Man atrodo, jie dar turi sandėlį kažkur papildomą kaulą ir jie galės padaryti. Tu dabar filmuoji? Ne, kur filmuoju? Negalima filmuoti. Aš nefilmuoju. Kodėl tu galvoji, kad aš filmuoju? Šita bažnyčia įkūrė Alfredas Baunevičius 1329 metais. Rokoko čia, ar čia tas klasikinis? Su žodžiu, čia yra palaidoti čekų kariai, kurie žuvo tame mūšyje. Juos norėjo šiaip normaliai palaidoti, bet jų buvo ant tiek daug, kad sugalvojo tiesiog į vieną bažnyčią sudėti va tiek daug visų palaikų. Ir čia tipo yra jų vat kapavietė. Čia viską dėlioja 15 amžiaus pirmoji pusė. Iš kur tu žinai šitą viską? Čia žinok, perskaičiu. Ah. Jo. Jo, aš netoks pratingas. Aš galvoju, tu pasiruošęs atėjai. O čia matot slaptus kadrus, dėl kurių mane tikriausiai pasidintų į Čekijos kalėjimą. Taigi viską filmavau tik dėl jūsų. Češka policija, atkrivaite dvierį! Žinot, ką rodo šitas paveikslas? Ką? Ką rodo? Ne? A ką tu pagalvojai? Nu, aš galvojau. A, kažką jau. Dėk. Labis užkastas. Kol buvom Čekijoje, radom labai gražų nacionalinį parką, kuris vadinasi Bohemian Switzerland. Atvažiavom į Šveicarijos nacionalinį parką, bet iš tiesų mes esam Čekijoje. Atvažiavom ir pasirodo čia nuo nesiniai buvo gaisrai ir uždarė tą parką. Tai nežinau, einam dabar pasižvalgyti, gal kažką įdomus rasim. O jūs nenorit pažiūrėt, kas tu namukų viduje? Tai man atrodo, ten matosi. Ten razvadukas yra visiškai. Nu, tai, kaip ir viskas aišku. Einam pas Hagridą. Pas Hagridą? O va, čia į vidų galime eiti. Ar tu vai? What? Story man padaryk. O, gerai. Deja, negalėjom prieiti prie tos vietos, kurią rodžiau anksčiau, bet jeigu kad noras būsite Pragoj, tai ten 2 valandos iki to nacionalinio parko, tai būtinai nuvažiuokit, galbūt jau bus viskas atidaryta. Nors ir buvo ten viskas uždaryta beveik, bet vis tiek mes radom gražių vietų, tai vat, porą kadrų iš ten. Dabar persikeliam į Lenkiją, kur mes atvažiavom pasiimti savo šuniuko. Atspėkit kurį. Gal šitas, ar šitas, gal šitas, ar gal va šitas. Tai žodžiu, pasiimėm va šitą mūsų šunelį, kurį pavadinom Maja. Na va, čia matote pirmus žingsnius Lietuvoj, mūsų bute. Šiaip dar nedrąsiai jautėsi, bet po kokių 2 minučių. Pasidarėm tokias barikadas, kad nenugriūtų, jeigu ką iš
lovos. Several days later. Maja, nu ateik, ateik, ateik. Maja, ateik, ateik. Maja, ateik, maja. Maja, please. Maja, ateik. Maja, ateik. Ateik. Ai, šaunuolio, Maja, šaunuolio. Ne, bet šiaip tai jinai visą laiką ateina, akivaizdžiai matosi, kad nu, gal nenotaikoje tik tai dėl to ateina. Lažinavis. Ką? Kad jinai labiau myli tave negu mane? Jo. Gerai, lažinavis, vai. Gerai, pirmas testas. Tu va, išeik, išeik ir pažiūrėsim, kaip reaguoja mane. Maja, aš išeinu. Maja. Tu mane esi vaikis. Beje, šiandien Majas neįleidė į parduotuvę. Tai mes tiesiog, nu, taip laikėm Maja ir parodėm ir sakėm, pasakykit jai tai akis. Ir ką pasakė? Sakė, vis tiek negalima. Gerai, testas numeris 2. Pažiūrėsim, pas ką eis Maja. Mes ją padėsim į viduriuką. Į viduriuką, Artūrai? Iš kur čia viduriukas? Oi, Maja, oi, kaip... Nu, nelaikykas. Kas Maja atėjo? Va, ten nežiūrėk, ten, fu, ten. Aš turiu skanėstų. Gerai, 1, 2, 3. Hop, Maja! Atėk, Maja. Maja! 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 Please! Atėk, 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 atėk! Nu gerai, okei. Okay. Pripažįstu, galbūt biški jinai tave labiau myli. Ką man padaryti, kad jinai bent pusę taip mylėtų mane kaip tave? Tai ką, duok man advaisų kokius. Nu, visų pirma, kalbėk su ją paminkštintų balsų. Ne taip, kad Maja, Maja, taip, čia. O taip, Maja, Maja, taip. Maja, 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 Maja. Visų antrą, daugiau laiko praleisk su ją. Pažaisk daugiau su ją. Ir trečias dalykas, duoti ją į skanėstų. Easy. Maja, šūdų nevalgyk. Ačiū, draugai, kad pažiūrėjote šitą video iki galo. Jeigu jums patiko, būtinai laikinkit. Zarašykite komentaruose, jeigu norite daugiau dabar, kad per... Kad daugiau per video rodyčiau Maja. Ir ką, stiksime kitam mano video. Iki. Okay.